Labas vakaras, brangus krepšinio mylėtojai, BCFL HL čempionato dar vienas mūšis. Netrukus jūsų ekranuose rungtynės, kurias pristato Wolfas Engelman nealkoholinis. Sveikiname su jumis. Kanimas puikus, jo perdavimas ir dėjimas iš viršaus. Pergalės tą vakarą nepavyko iškovoti, o čia ir toliau. Gargždų gynyba mėgų jo metimas. Ir šansas Gargždų ekipai dar labiau mažinti savo atsilikimą į Zė Osburnas. Skirtumas ir komandai išlieka nepakeitęs. Osburnas turi čia erdvės, pats neatakuoja krepšio ir koks puikus. Jo perdavimas paskutinėsias šio kėlinio sekundės. Dėkavos porą sekundžių, Gilonas štai taip, užbaigė pirmą iš jų. Matas Ruikis ir priversti sugrįžti į gynybą dabar. Gargždų krepšininkai, o Ignas Vaitkus, greitajame puolime, pelno du taškus ir dabar turi gynybinį pranašumą. Gargždai, bet čia spėja sugrįžti Evaldas Šaulys, Ruikis dar kartelį iš toli ir šeši iš eilės. Vėtelis, čia užtonas Aurimas Urbanas, dar kartelį bando savo laimę, atakuodamas krepšį iš toli. Ir štai taip, devyniukų. Čia priverstinis jo metimas ir vėliau kamuolį atsikovoja aikštelės. Šeimininkai Kanhimas greitajame puolime du jo taškai. Sveikia, bet kamuolį puolime įima. Pasvalio pieno žvaigždės, ir dabar jau akivaizdu, kad jos laimės. Pirmąją rungtynių dalį čia Julius Jucikas. Dar spėja Kanhimui. Kanhimo, koks perdavimas ir gražiausia. Šių rungtynių epizodai. Osburnas. Osburno perdavimas Šarūnui Beniušiui ir šis pelno du taškus įsikeičia rezultatyviomis atakomis. Vėl komandas skiria tie patys šeši taškai. Kuksikas. Galbūt dabar ir pagaliau. Ir kart Kuksiks atsidaro savo tolimį iš ketvirtai iš rungtynių kėlinį. Šiek tiek sumažintų savo atsilikimą. Čia be pražangos. Kamuolį perima Gilonas ir du taškai. Žvaigždės ir Evaldas Šaulys tiesiog padovanoja jį varžovams ir tuo pasinaudoja. Julius Kazakauskas. Pasvalio pieno žvaigždžių krepšininkai ir puikiai gynyboje. Jo blokuotas metimas kitoje aikštelės pusėje. Jonas Gilonas. Kalbant ir apskritai apie šių rungtynių kontekstą, išsigelbėti gali būti jau ir nebeįmanoma. Tiesa, čia Vašingtonas sviedė nukirto metimas, kova dėl kamuolio laimė. Tomas Kovaliovas pats nuo kranto iki kranto po atkovoto kamuolio. Tai yra panašu, kad viskas galutinis šių rungtynių rezultatas 89-78. Čia ir konfeti tribūnose džiugauja aikštelės šeimininkus ir gali